Donatas Baumila ir Rasa Židonytė. Pora ant šokių parketo išgyvenusi tikrą emocijų karuselę. Ragavę triumfo ir fiasko, žinantys pirmos ir paskutinės vietos skonį. Tai jie iš projekto lyderių krito iki outsiderių. Tada pakilo ir ėjo tolyn. Šiandien jie tie patys Donatas su Rasa, tik jų išgyvenimai jau visai kiti. Vargu ar kas prisimena, tačiau prieš 5 mėnesius, dar iki šokių projekto transliacijų kalbinti Donatas ir Rasa, spinduliavo pasitikėjimu savimi. Žmonės nemėgsta tų, kurie sako, aš ateinu laimėti, aš galiu, aš čia laimėsiu. Bet aš atėjau laimėti, taip. Iš tiek, kiek žinau, kas šoka, tai manau, kad turėtume ilgai dalyvauti projekte. Prasidėjus varžyboms ant parketo, būtent Donatui su Rasa iš komisijos lūpų skambėjo širdį glostantis žodis – lyderiai. Tačiau, kai laida po laidos pora nesulaukė žiūrovų įvertinimo, pasitikėjimas savimi ėmė bliukšti, o geras emocijas pamažu ėmė keisti sielvartas ir pyktis. Atiduodam visą save ir labai, iš dalies labai pikta būna, kad kodėl jūs nematot, nu kodėl, mes taip atrodo stengiamės, taip viską darom, o jūs nematot. Taip ir nesulaukė žiūrovų palaikymo, galiausiai jiedu iš projekto buvo išmesti. Netrukus blogas emocijas vėl keitė geros. Kai sprendėsi iškritusių porų likimas, Donatas su Rasa sulaukė didžiausio būrio gerbėjų. Tuomet emocijų spektrą papildė viltis. Viltis, kad pabudę iš letargo miego ir sugrąžinę į projektą, žiūrovai juos palaikys. Tačiau ir vėl nepalaiko. Kaip žiūrovai mus mėto, tai mes lygiai taip pat ir jaučiamės. Mes iškritom, taip ir jaučiamės, blogai viskas, nieko nebėra. Mus pakėlė, mes trikšėjom, kai vaveriukai jie būdų, kaip gerai, kaip gerai. Vėl už mus nebalsuoja ir vėl nuotaikos šitaip, nu. Projektas Kviečiu šokti pažadinta aistra skaičiuoja jau 12 savaitę. Ir čia, ant šio atrodytų paprasto parketo, jau vyksta nebe žaidimas, o verda gyvenimas. Ir čia, kaip tikrame gyvenime, šio parketo gyventojai mokosi skaudžių pamokų.